Palaikyk mokslo sriubą. Sveiki, nuostabų žiūrovai, štai ir pralėkė savaitėlė ir su mumis astrofizikas Kastytis Zubovas. Sveiki, prieš pradedant naujienas pareklamuosiu, kaip ir ne vieną kartą jau per šitos podcastus, kad šiuo metu vyksta mūsų organizuojamas mokslo populiarinimo konkursas ir kviečiame visus norinčius, ar jūs esate mokslininkai, ar studentai, ar moksleiviai, ar tiesiog susidomėję mokslu žmonės, kurti trumpus vaizdo siužetus ir siūsti juos mums į konkursas eta konstant.lt iki balandžio pabaigos laukiame darbų ir galite laimėti daugybę puikių prizų. Na ir aišku, paskleisti savo žinią apie mokslą, tai yra savo gebėjimus pristatyti mokslo naujienas ar mokslinės idėjas dideliai auditorijai, kurią turi mokslo sriuba. Pavyzdžiui, praėjusią savaitę buvo 3D spausdintos raketos pakilimas ir kas domitės, pavyzdžiui, kosminėmis misijomis, tai galima papasakot apie tokius įvairius bandymus, naujas technologijas, išradimus ir tai, manau, tikrai sudominta auditorija. Tikrai taip, bet toli gražu laukiame ne tik tai su kosmosu susijusiu siužetu, viskas, kas patenka po mokslo apibūdinimu, tai yra tiek tikslieji ir gamtos mokslai, tiek humanitariniai ir socialiniai mokslai, labai laukiame visų visokiausių pristatymų. Tai va, visa plati informacija apie konkursą, visos taisyklės, vertintojų, rėmėjų, prizų sąrašai yra prieinami tiek konstanta.lt, tiek mokslosriba.lt, taip kad tiesiog užeikite į mūsų tinklalapius, pasižiūrėkite, perskaitykite taisyklės ir kviečiame imtis kūrybos. Na, dabar galime eiti prie šios dienos naujienos. Naujiena yra apie Europą. Ne tą Europą, kurioje gyvenama, ta Europą, kuri yra Jupiterio palydovas. Tai yra vienas iš keturių didžiųjų Jupiterio palydovų. Jos paviršių dengia ledas, bet žinome, kad po keliolikos ar keliasdešimties kilometrų storio ledu egzistuoja skysto vandens vandenynas. Taip pat žinome, ar bent jau gerai numanome, kad tame vandenyne vyksta įvairios sudėtingos cheminės reakcijos, nes vandenyno gelmes kaitina Europos gelmių šiluma, kuriai dar padeda ir Jupiterio gravitacija nulatos gniuždanti ir tampanti palydovą. Ir tas įkaitas vanduo, na, jis leidžia vykti įvairiausiams cheminėms reakcijoms, kurios galbūt net gali duoti pradžią gyvybei. Nors to kol kas nežinome, ar tenai gyvybė egzistuoja, bet daugelis mokslininkų mano, kad tai yra viena iš labiausiai tikėtinų vietų atrasti gyvybę Saulės sistemoje, ne Žemėje. Tas vanduo, kuris kaista Europos vandenino gelmėse, na, aišku, įkaitęs jisai nori plėstis ir kilti į viršų. Tuo tarpu atšalęs vanduo nuo vandenyno viršaus, tai yra tos ribos tarp skysto vandenyno ir ledo plutos, jis po truputį leidžiasi žemyn. Taigi vyksta tokia konvekcija, vadinama. Na, negalima to pavadinti burbuliavimu, bet tiesiog vandens srautų maišymasis vertikalia kryptimi. Tačiau nepamirškim, kad vandenino gelmės yra gerokai arčiau Europos centro negu vandenino paviršius. Taigi, jeigu Europa visa sukasi aplink savo ašį, tai gelmėse esantis vanduo jisai sukasi mažesniu greičiu negu esantis paviršiai. Taigi, kai vanduo kyla aukštyn, jis tampa per lietai besisukantis ir atsiranda tarsi srovė besipriešinanti palydovo sukimais. Ir analogiškai vanduo, kuris leidžiasi žemyn, jis tampa per greitai besisukantis ir atsiranda srovė nukreipta tą pačią kryptimi, kaip sukasi palydovas. Taigi konvekcija vyksta ne tik tai vertikaliai, bet taip pat atsiranda tokie srautai ir rytų vakarų kryptimis. Ir dabar naujam tyrime mokslininkai
apskaičiavo, kiek tokios srovės gali paveikti pačios ledo plutos judėjimą. Nes ledo pluta ji nėra per nieko tvirtai pritvirtinta. Ji tiesiog dengia vandenyną, bet po ją yra tiesiog vanduo. Ta galima šiek tiek palyginti ir su Žemės struktūra, kai turime plutą, virš kurios, po kuria yra mantija, o mantijos didžioji dalis yra sudaryta iš magmos, išsilydžiusi. Vadinasi, turim tarsi tokį magmos okeaną, ant kurio plūduria pluta. Na, ir Žemėje pluta yra sudaryta iš tektoninių plokščių, kurios juda viena kitos atžvilgiu. Tuo tarpu Europoje, kiek rodo naujausia analizė, tų tektoninių plokščių tokių globalių nėra, bet vyksta greičiausiai įvairūs tektoniniai procesai, tai yra kartais pasislenka tenai plutos gabalai vienas kito atžvilgiu, gali susispausti, gali gal prasiskėsti šiek tiek, tiesiog nėra kažkokio aiškaus tų tektoninių plokščių tinklo. Bet visgi tie procesai vyksta, tai analogija tam tikra yra tarp Žemės ir Europos šiuo atžvilgiu. Taigi ta Europos ledinė pluta, na, 12 ar 40 km storio, jie veikia įvairios jėgos. Ir jau seniai mokslininkai vertindavo ir skaičiuodavo, kaip Jupiterio gravitacija gali paveikti tą plutą. Kaip minėjau, Jupiterio gravitacija padeda įkaitinti Europos gelmes ir pašildyti vandenyną, bet taip pat Jupiterio gravitacija gniuždo ir tampo ir tą ledo plutą. Ir šitas gniuždymas ir tampimas taip pat gali ją skaldyti, gali paskatinti įvairius judėjimus, bet dabar naujas skaičiavimas atliktas siekiant išsiaiškinti, kiek poveikio turi pats vandens judėjimas plutai. Tiesiog. Ir pasirodė, kad tas poveikis yra visai nemenkas, nes užtektų vos 1 cm per sekundę vidutinio srovės greičio iš vidurkinus per visą Europos vandenyną, kad jo įtaka plutos judėjimui būtų lygi ar bent jau panaši į Jupiterio gravitacijos poveikį. Tiesa, neaišku, nėra tiksliai aišku, į kurią pusę vidutiniškai tą srovę juda. Na, kaip minėjau, kylantis į viršų vanduo, jisai juda priešingą kryptimį Europos sukimuisi, besileidžiantis juda tą pačią kryptimį kaip Europos sukimasis. Vadinasi, šitos priešpriešinės srovės, jos, na, klausimas, kuri nusveria. Bet matyt, šito išsiaiškinti kol kas neišeina, tačiau tie patys skaičiavimai rodo, kad bendras poveikis priklauso nuo tikslios gelmių temperatūros. Kuo temperatūra aukštesnė, tuo stipresnis yra kylančio vandens poveikis. Iš kitos pusės, na, kyla klausimas, o kas iš to ir kaip patikrinti šitos modelio rezultatus, nes nustatyti, kaip sparčiai iš tiesų sukasi aplink savo ašį Europos plutą, yra lengva. Na, santykinai lengva. Stebim Europą pakankamai aiškiai, pakankamai geru teleskopu, kad galima būtų įžiūrėti bent kokias nors paviršiaus struktūras. Ir matome, kas kiek laiko jos vėl atsisuka į mus ir iš to žinome, kaip greitai jos sukasi aplink savo ašį. Tačiau, kaip tą palyginti su branduolio sukimus? Branduolio to uolinės šerdės Europos mes nematome, nes ją dengia tiek ledas, tiek vandenynas. Taigi, nustatyti, kaip sparčiai iš tiesų tas branduolys sukasi, na, šito padaryti taip lengvai jau neišeina. Mokslininkai tikisi, kad gali padėti į šitą klausimą atsakyti planuojama Europa Clipper misija, kuri, jeigu neklystų, 2024 metais turėtų išskristi
Jupiterio sistemos link, na, ir keletą metų skris, paskui atskris ir tyrinės būtent Europą. Tarp kitų dalykų tyrinės ir Plutos struktūras, ir Plutos judėjimą, kaip ten kas keičiasi ir kokie procesai tą Plutą valdo. Na tai galbūt tai padės nustatyti, kokie yra skirtumai judėjimo greičio tarp Plutos ir Brandulio. Ir šitą žinodami mes jau galėsim daug daugiau pasakyti apie tai, kiek iš tikro stipriai yra kaitinamas tas Europos vandenynas, o nuo to priklauso jau kokios cheminės reakcijos gali vykti, kaip greitai jos gali vykti ir kokių sudėtingų cheminių junginių tenai, pavyzdžiui, galėtume tikėtis. Taip pat gali būti, kad šitas vandenyno srovių judėjimas sukuria kai kuriuos Europos paviršyje matomus darinius, na, įvairius ten kalnagubrius, ledo grūstis ir panašius darinius, kurie tiesiog nutinka dėl to, kad Pluta juda ne visiškai kaip vienas kietas kūnas, bet gali kartais sueižėti, prasislinkti ar kitokie minėti tektoniniai procesai ir jie gali vykti. Taigi šitos tektoninius procesus irgi Europa Clipper galės labai detaliai nagrinėti. Ir ypač jeigu pavyks aptikti kokią nors stipresnį pokytį, kuris nutiks galbūt tos misijos metu, arba lyginant tos misijos ir ten kokių nors ankstesnių misijų metu darytas nuotraukas, tai tada galima bus ir gerai nustatyti, kokios jėgos tampo ir gniuždo tą Plutą, palyginti su to, ką žinome apie Jupiterio gravitacijos poveikį, ir taip irgi pasakyti apie vandenyno gelmes. Tai čia bendrai paėmus, ką iš šito tyrimo galim išsinešti, tai kad čia yra geras pavyzdys, kaip galime netiesioginiais būdais nagrinėti dalykus, kurių tiesiog pamatyti negalime. Nes pamatyti tiesiogiai Europos vandenyno, prasigręžti iki jo kol kas tikrai ne mūsų jėgoms. 14 km ledo pragręžti ir ypač kitame dangaus kūne, kur galima tik tai labai labai ribotą instrumentų kiekį nugabenti, kol kas mes tikrai tokio inžinierinio uždavinio išspręsti negebame. Bet naudodamėsi iš vienos pusės skaitmeniniais modeliais, kurie pasako, kaip įvairūs procesai sąveikoje tarpusavėje, iš kitos pusės stebėjimais tų dalykų, kurios galime matyti, mes galim pasakyti, kaip kažkas vyksta ten, kur matyti negalime. Ar galima palyginti, pavyzdžiui, Europos branduolį su Io branduoliu? Ir jeigu mes matome, Io sukasi irgi tam tikrų greičių, kažkokią koreliaciją padaryti ar kažkaip? Tam tikra koreliacija greičiausiai egzistuoja, bet nemanau, kad ji yra pakankamai patikima, kad galima būtų tokius nedidelius skirtumus nustatyti. Nes, kaip minėjau, čia kalba greičiausiai eina apie centimetrų per sekundę eilės greičių skirtumus. Na, tai tie centimetrai per sekundę reiškia, kad kalbam ne apie parų ar savaičių, bet turbūt daug metų trunkantį periodą, per kiek laiko Plutos atžvilgių branduolys apsisuka. Tai reikia tikrai labai labai tiksliai išmatuoti tos judėjimus, kad galėtume kažką tokio pasakyti. Tai kas dedasi gretimuose palydovuose, neturi tiek daug įtakos. O kaip tas palydovas kosminis, kuris praskries orbitą pro Europą, kokiu būdu jis galėtų pažvelgti į tas gelmes ir kažkokiu būdu pamatuotą branduolio sukimosi greitį? Na, Europa Clipper to padaryti negalės, bet iš principo galima naudojant, tarkim, dviejų palydovų porą, galima labai tiksliai išmatuoti kūno gravitacinį lauką. Tas su Žeme daroma, tas su Mėnuliu buvo padaryta. Tiesą sakant, Juno zondas netgi be porininko su Jupiteriu šiek tiek tą gali padaryti. Čia esmė yra tokia, kad jeigu kūnas būtų visiškai idealiai sferiškai simetriškas, tai tada mes negalėtume pasakyti, kaip tenai jisai sukasi ar nesisuka, nes tiesiog visomis kryptimis vienodas. Bet kadangi realūs kūnai turi įvairių netolygumų, tai tiems netolygumams sukantis
truputį keičiasi ir aplinkinis gravitacinis laukas to kūrimas. Jeigu turim palidovą, kuris skrenda orbita ir labai labai tiksliai matuojame to palidovo padėtį, tai galime įvertinti, kokio stiprumo gravitacinėme lauke tas palidovas skrenda ir kaip tas lauko stiprumas keičiasi laikui bėgant. Tai tokiu būdu galime susidaryti tarsi gravitacinio lauko tokį erdvėlapį ir iš to išsiaiškinti, kokios formos, kaip pasiskirščiusi masė, kur yra ta gravitacinė lauka. Na, o laikui bėgant pokyčiai gravitacinio lauko parodo ir kaip keičiasi tas masės pasiskirstymas, na, tai pagrindinis kitimas būtų sukimasis. Tai tokiu būdu galima būtų nustatyti, tarkim, kaip keičiasi Europos branduolys, jeigu tenai yra kokių nors netolygumų, kurias būtų galima išmatuoti. Tokiu būdu, na, ir pamatuoti, kaip jie sukasi. Bet matote, Europa Clipper neturės galimybių taip labai tiksliai sekti savo padėtį, kad galėtų tą gravitacinį lauką išmatuoti. Ir kaip sakiau, čia geriau reikėtų porininko, nes du palidovai skrendantis aplink tą patį kūną, jie daug tiksliau gali atstumą vienas nuo kito matuoti, negu galėtume matuoti to palidovo atstumą nuo Žemės ir plus įvertinti dar visas tas galimas paklaidas dėl to, kad Žemė irgi juda. O kaip manai, kokia yra srovė, tas greitis va, kilometrais per valandą, jeigu ar yra kažkokių tokių prognozių, kokie galėtų ten būti tos srovės? Na, tai, kaip sakiau, kalbame apie centimetrų per sekundę eilės judėjimą rytų vakarų kryptimi. Na, tai centimetrai per sekundę, tai yra kiek 10 metrų per valandą. Žodžiu, tai tikrai nėra greita srovė, bet vis tiek, jeigu, aišku, čia yra vidurkis per visą Europą, kuriuose nors jos vietos, ypač, tarkim, arti pusiaujo, kur stipriausias tas efektas, tai gali būti ir gana stiprios tos srovės, na, bent keletas kilometrų per valandą ar panašiai, tai yra tokios, kurios tikrai jau pastebimai juda. Bet vien vandens judėjimą jau išmatuoti iš išorės, kaip nors tai tiesiogiai visiškai nemanau, kad įmanoma būtų. Tai nebent vat per tokį poveikį Plutos judėjimui pavyktų. O ar yra kažkokių naujų duomenų apie geizerių, tą iššaunamą vandenį, gal yra kažkokia padaryta, nustatyta sudėtis, kokias tenais to vandens mineralai ištirpia, ar druskos, ar gal yra kažkokių gyvybės požymių? Sudėtis buvo nustatinėjama, bet kadangi Jupiterio sistema šiuo metu tai tik tai Juno zondas tyrinėja, kuris nėra skirtas palidovų tyrimams, jis pagrindė tik tai planetą domisi, tai iš esmės Europos geizerių matavimai buvo daromi praktiškai vien Hubble, na, ir kitais teleskopais iš Žemės ar Žemės aplinkos. Tai yra nustatyta, kas ten tose geizeriuose, ten tiek vat, vandenilio dujos yra, kas rodo, kad yra energijos, nes suskaidyt vandenį reikia energijos, vandenilis išsiskirtų. Ir dar ten įvairių jonų, įvairių molekulių aptikta, dabar nepasakysiu tiksliai kokios, bet gyvybės požymių tai aišku, ne, nėra taip, kad tenai kokios nors bakterijos ar, nežinau, krevetės ar banginiai iš tų geizerių lėktų. Bet, na, cheminė sudėtis rodo, kad tame vandenyne tikrai įdomus cheminiai procesai vyksta. O šitas Jameso Webbo kosminis teleskopas, ar jis galėtų duoti kažkokių duomenų stebint Europą? A, čia geras klausimas. Gal ir galėtų, nežinau, ar nebūtų Europą jam biškai per iškus dalykas stebėti. Nes visgi teleskopas skirtas labai labai blausiems dalykams tyrinėti, tai gali būti, kad tiesiog pavojinga jį nukreipti Jupiterio link, nes gali truputį išdeginti detektorius tokie ryškus objektai. Kaip tik dabar vat, greitai paieškojau informacijos, kad taip, visgi stebėti galima ir Jupiterį, ir palidovus, taip teisingai pernai buvo padaryta netgi nuotrauka Jupiterio ir Europos su Jameso Webbo teleskopu. Taip, kad taip, mano baimės nepagristos buvo viskas įmanoma ir
tikrai įmanoma nagrinėti su Jamesu Webu, tai gali būti, kad daugiau sužinosim apie, apie Europos geizerius iš Jameso Webo. Bet, aišku, vis tiek detalesnę analizę galima padaryti nuskridus iki ten, tai tam reikia dedikuotų zonų. Aha, tai dabar artimiausia misija būtent va šita ir bus, ar yra dar kažkas, kas planuoja greičiau nuskristi? Ne, greičiau tikrai nėra planuojama. Europa Clipper, kuris sekančių metų spalį turėtų būti paleistas. Na ir tada iki Jupiterio skrydis paprastai kokius 5 metų užtrunka, tai apie 2030-us turėtų pasiekti Jupiterį. Ir tada pradėti tyrinėti, na, kaip paprastai misijos planuojama, kad jie tenai dirbs gal kokius metus, greičiausiai dirbs ilgiau, nes paprastai tas planavimas būna labai labai konservatyvus. Na tai galime tikėtis, vat, per mažiau nei 10 metų, kad apie Europą sužinosim tikrai labai daug naujo. O ar yra kažkokių tokių pranešimų, kad pavyzdžiui Kinija norėtų daryti tokią tyrimų misiją ir irgi siūsti, nes jie vis investuoja į tuos kosmoso visokius zondus ir misijas, gal irgi jie juos kada nors sudomins Europą? Kad kada nors sudomins, tai beveik nebejoju, bet kol kas, kiek teko girdėti, tai Kinija iš esmės domisi artimo orbita, Mėnuliu ir Marsu. Ir, na, žmonių skrydžiais į orbitą ir į Mėnulį, gal žmonių skrydžiais į Marsą, kad nors, bet faktiškai jie šituo užsiminėjo, o tokių dalykų kaip kosminiai teleskopai ar zondai va tolimesniems kosmoso kūnams tyrinėti, jie nelabai vysto kol kas. Kągi, tikėkimės ateityje prisidės ir bus naujų papildomų duomenų iš tų misijų. O dabar noriu padėkoti Kastyčiui už žinias, už atradimus, už Konstantą LT naujienas. Ir kaip visada primename, kviečiame dalyvauti mokslo populiarinimo konkurse. Nuorodą pasidalinsime komentare ir sutinkam už savaitės.